Balandžio 2-ąją pasaulyje minima autizmo diena. Lietuvos sveikatos specialistų skaičiavimu mūsų šalyje per metus gimsta iki 3000 autistų vaikų. Tačiau pasirodo valstybė iki šiol jie mažiausiai rūpi. Ministerijos stumdo atsakomybę vieną nuo kitos, specialistai darbui su tokiais vaikais nerengiami, kaip sovietmečių jie neretai dar vis gydomi vaistais, o ne terapijos metodais. Bet dar blogiau tai, kad tėvai auginantys tokį vaiką praktiškai paliekami vieni. Mūsų konsultavę specialistai sako, kad tokie tėvai drąsiai gali teisti su valstybe dėl diskriminacijos. Tačiau netekia vilties, net ir turėdami gerai mokamus darbus, geras gyvenimo sąlygas, jie viską palieka ir emigruoja ten, kur autistais vaikais valstybė rūpinasi. Ligos diagnostika ankstyvesnė, jiems taikomos specialios metodikos, stengiamasi juos integruoti mokyklose, nereikia prašyti, aplinka taikoma pagal vaiko poreikius. Dėl tokios emigracijos valstybė turėtų skaudėti, bet nepanašu, kad taip ir yra. Vilniečių Mildos ir Aleksandro šeimoje du vaikai, 8 dukra ir 6-metis Danielius. Nepanorusi viešinti pavardės moteris teigia, kad jų šeima priversta palikti viską, ką užgyveno, atsisakyti karjeros planų Lietuvoje. Dabar, kai žiūrite šį reportažą, ši lietuvių šeima jau yra išvykusi į Didžiąją Britaniją. Milda sako, kad taip jį su vyru nusprendė dėl sūnaus ateities. Jam prieš 3 metų diagnozuotas autizmo spektro sutrikimas. Anot motinos, tokiems vaikams beveik visa būtina pagalba yra privačiose rankose. Lietuvos valstybė tokius vaikus faktiškai yra nurašiusi. Moteris pasakoja, kad jiedu su vyru buvo priversti patys internete ieškoti informacijos, kodėl 2-metis sūnus nekalba. Dar šeimos gydytoja vis ramino, esą berniukai vystosi lėčiau. Tačiau vaiko raidos centre gavė patvirtinimą dėl savo nuogąstavimų, tėvai su vaiko bėda ir vėl liko vieni. Ta pagalba buvo tik raidos įvertinimas raidos centre. Viskas. Mes išėjom ten su dokumentais, su vaiko vertinimu, su galimybė pasidaryti neįgalumą ir išėjom į nežinę, nežinodami, ką daryti toliau. Tada mes internete su vyru ieškojom, kokia pagalba reikalinga. Tai reikalinga logopedos ir psichologo, bet jos nemokamai niekas nesuteiks. Mes privačiai patys susiradom logopedę, apie 1000 litų išeidavo mums. Bet tai čia yra nėra dar daug. Nes jeigu norėtume gauti tą kompleksinę pagalbą mokamą, yra ABA terapija, tai vien tik konsultanto atvykimas į namus kainuoja 1000 litų, pirminė konsultacija. O po to kiekvieną mėnesį tu moki apie 1800. Ši šeima ne vienintelė nusprendusi savo vaikui ieškoti pagalbos vakarų Europoje. 7-metis Sandro sūnelis jau lanko pradinę mokyklą Birmingeme. Berniuko motina pasakoja, kad visa reikalinga pagalba jiems teikiama vos tik išvykus į Didžiąją Britaniją. Nuo pirmos dienos mokykla skyrė tokia kaip gerovės, sakysim, komisija, kuri nustatė darbo planą su vaiku, integraciją. Jisai gauna spec pedagogo paslaugas kiekvieną dieną. Viskas taikoma yra pagal vaiko poreikius. Ne vaiką tempia iki savo lygio, sakysim, o viskas pagal vaiką, pagal jo galimybės. Mes neturim nieko reikalauti ir prašyti. Mums pati mokykla viskas siūlo. Jei autizmas diagnozuojamas anksti, kai mažyliai vos 1,5 metų su juo ima dirbti specialistų komanda, didelė viltis, kad raidos sutrikimas išnyks. Tėvai mina sveikatos apsaugos, švietimo ir mokslo, socialinių reikalų ir darbo ministerijos lenkščius. Šios žinybos turėtų suvienyti specialistų pajėgas, kad nuo autizmo kenčiantis vaikai gautų, kaip ir visame civilizuotame pasaulyje, tinkamą pagalbą. Galėtų integruotis į visuomenę, būti savarankiški. Tai kiekvieno autistiško vaiko neteikiant pagalbos ateitis yra pakankamai liūdna. Praktiškai vaikas yra pasmerkiamas gyvenimui socialinėje atskirtyje, todėl kad yra ugdomas specialiuose darželiuose, vėliau specialiuose mokyklose, specializuotose centruose, kurie pastarosiomis dienomis labai garsiai skambėjo ir tikrai visuomenė dabar žino, kas ten vyksta. Autistų tėvai sako, nėra tikri, ar specializuotame centre jų vaikai nebus lopinami vaistais, jiem nebus taikomos prievartos priemonės, vadinamasis fiksavimas, nuo sovietmečio vis dar gajos gydymo priemonės. Tai tiesiog prirašame, kad mažiau keltų problemų ir tai fiksuojamas prie lovos gali būti prirašama ir panašiai, tai tokių yra atvejai pasitaikę. Sveikatos apsaugos ministrė Rimantė Šalaševičiūtė sutinka, kad tėvai visiškai teisūs. Anot jos iki šiol nebuvo neteisinio reglamentavimo, kokia pagalba turėtų būti teikiama šitiems vaikams. Ir tikina, kad tai ne vien jos ministerijos problema. Kas turi teikti logopedo ar socialinės paslaugas, ne sveikatos apsaugos ministerija.
tai ne sveikatos apsaugos ministerijos kompetencija. Mes labai daug turime problemų, kur sveikatos apsaugos ministerija dirba savo, socialinės apsaugos ir darbo ministerija savo, švietimo ir mokslo ministerija savo. Tuo metu už socialinę apsaugą atsakinga žinyba atkerta, kad medicinos strategai nepagristai atsakomybės kamuolį bando permesti kitiems. Aš manau, kad kamulio mėtymas yra neteisingai. Ir manau, kad pirminė, reiškia, tokiu atveju pagalba vis tik yra gydytojai. Kol institucijos aiškinasi atsakomybė dėl tokio ciniško ir nepateisinimo valdžios elgesio, visas viltis palaidoja tėvai tiesiog emigruoja. Jeigu žmogus ar vaikas susirga onkologinė liga, jį gydo. Čia nieks nieko negydo ir nesuteikia nieko. Tau duoda į 2 metus, tu gali kartą pakliūt raidos centre ir tu toliau čia nais kapstaisi pats. Tikrai čia nėra taip, kad mes sugalvojam ir išvažiuojam, labai daug domėjomės. Užsienį tokiems vaikams tikrai daugiau pagalbos valstybė suteikia. Mama visiškai teisi. Šių vaikų teisės yra pažeidžiamas Lietuvoje, nes tų gydymo metodų, kur jiem reikia, nieks neapmoka Lietuvoje. O tų, kuriems nereikia, tai yra guldyti psichiatrinės ligoninės, stipriais vaistais gydyti, jų yra ir kartais netgi iš pasienoviai kai kas juos siūlo, bet šiem vaikam visiškai netinka tokie metodai. Tai jeigu negauna pagalbos, teisės pažeidžiamas, o jeigu gauna ten visokius stiprius vaistus, kurių nereikia, tai irgi teisės pažeidžiamas. Valdžios požiūrį puikiai iliustruoja griūvantis vaiko raidos centro pastatas ir politikų intrigos dėl šios problemos sprendimo. Tuo metu mūsų kalbinti teisės ekspertai sako, kad autistų tėvai turi labai rimtą pagrindą dėl savo vaikų diskriminavimo skųsti Lietuvos valstybę teismui.